Vienas iš pagrindinių gamintojų visam pasauliui tiekiančių premium klasės automobilius yra Audi. Jo istorija prasidėjo prieš daugiau negu 100 metų ir tai yra gamintojas, kuris šiandien yra vis dar labai labai aktualus. O mes šiandien jums parodysim prabangaus gamintojo vieną pačių prabangiausių modelių pavadinimu Audi A8. Šiandien mes išbandom apynaujį 2023 metais pagamintą automobilį Audi A8, po kapotu 3 litrų benzinas generuojantis 340 arklio galių, varantis ratai visi, pavarų dėžė žinoma automatinė, o į aplinką išmetamas CO2 213 gramų vienam kilometrui. Šio modelio istorija prasidėjo dar 1994 metais, būtent tada į rinką buvo paleistas pirmasis pūstas ir apvalus Audi A8 modelis. Bėgant metams kartos keitėsi ir 2017 metais pasaulyje buvo pristatyta jau ketvirtoji karta. Tiesa, šalia manęs 2021 atnaujintas faceliftas. Varikliai, su kokiais galėtume atrasti paskutinės kartos Audi A8, yra 6, tačiau gamoje rasi tiek benzinų, tiek dyzelių, tiek ir plug-in įkraunamų hibridų. Pats silpniausias, kaip jokingai tai beskambėtų, 3 litrų dyzelis su 286 arklio galiom, tuo tarpu pats galingiausias taip pat 3 litrų, tik jau bus benzinas, kombinuotas su plug-in įkraunamo hibrido sistema ir bendrai abi sistemos generuos jau 462 arklio galias. Na, o jeigu ieškot šito prabangaus ir saugaus automobilio sau, kaip visada siūlau užsukti į autoplus.lt, šiuo metu portale rasit net ne vieną dešimtį štai tokių modelių. Pažvelgus į automobilio kėbulą, jis man atrodo šiek tiek santūriai, tačiau tuo pačiu ir klasiškai. Štai čia turim ledinius, lazerinius, šviesą iškerpančius žibintus, kurie, turiu pripažinti, naktį šviečia fantastiškai, dienos ledai yra štai čia, o per vidurį didžiausias kada nors į Audi automobilį sumontuotas grotelės. Automobilio ilgis 5,19 m, jis jau labai ilgas, bet jeigu būtų long versija, jis būtų dar 13 cm ilgesnis. Prošvaisa 12,4 cm, tačiau automobilis turi orinę pakabą, tad aukštis gali šiek tiek varijuoti. Iš detalių tamsinti langai, labai saikingas chromo kiekis ir taip pat labai elegantiški 19 solių ratlankiai. Na, o galinė dalis atrodo itin paprastai, kas ko gero man labiausiai ir patinka. Turime gražius ledus, kurie per vidurį susijungia led juostą, beje, jų konfigūraciją galima keisti viduje, paskui jums tą parodysiu. Taip pat chromo juosta, kuri tinka prie bendro eksteriero vaizdo ir man labai patinka tai, kad su faceliftintu modeliu nebeliko netikrų duslintuvų. Bravo! Atsisėdus interjerą visų pirma apima toks prabangos pojūtis. Visų pirma dėl to, kad čia labai daug vietos. Kitas dalykas, turim 1, 2, 3 net ekranus. Įvairių įdomių iš tikrųjų apdailų. Turim medžio apdailą štai čia. Ta pačio medžio apdailą štai čia. Aišku, juodos blizgios spalvos, sidabrinės spalvos apdailų. Dar visam salone turim ir ledų, kurių gaila, bet dabar diena ir jų nesimato. Bet vaizdas bent jau man labai labai geras. Dabar pažiūrėkim į kokybę, kuri mane džiugina ir toliau džiugina ir net labai džiugina. O apačioj ir net apačioj padarytos minkštos medžiagos. O. Dabar pažiūrėkim, ar traška čia kas nors. Ne, ko gero išjudinau tik taip patį automobilį. Beje, pažiūrėkit, kaip gražiai užsidaro oro putimo angos man užgesinus variklį. Jos lygiai taip pat, aišku, ir atsidaro tą automobilį užkūrus. Ir net oro angų putimo intensyvumas ir tai reguliuojasi elektroniškai. Wow! Vienas iš tikrųjų labai malonių Audi A8 elementų tai yra sėdynės. Kaip pastebėt, jos stipriai neprilaiko iš šonų, bet ko gero su tokiu automobiliu mes labai greitai posūkį nelėksim, o jeigu mes esam didelis dėdė, mes turim sėdėti patogiai arba didelė teta. Bet kokiu atveju sėdynės šildomos, odinės, tai labai lengvai nusivalys, bet vasarą ko gero labai karštai prie jų prilipsit. Valdomas elektra turi atmintį ir nežinau, ką čia galėčiau daugiau apie jas pasakyti. Čia tiesiog gerai ir patogu sėdėti. Audi multimedija nėra ekstremaliai didelė, panašu, kad su kitais gamintojais Audi nesimatuoja paskui didesnis ir gerai, nes ji labai labai gražiai integruota. Gražios bent jau man tamsios spalvos, aišku, esu girdėjęs atsiliepimų, kad stipriai šviečiant saulei per tas tamsias spalvas gali ne viskas idealiai matytis, bet kokiu atveju veikia greit, funkcijos visos, kokios tik tai sugalvosit, čia bus, čia galima įsidėti SIM kortelę, naudot kaip interneto prieigos tašką, iš kurio navigacija, Apple CarPlay, Android Auto sistemos ir taip toliau, o vienas geriausių multimedijos dalykų yra tai, kad paspaudus mygtuką mes visada turim atsaką, klausykit.
ir tas atsakas yra ne tik garsas, bet ir suvibravimas, tai tokiu atveju aš visada žinau, kad vieną ar kitą veiksmą tikrai atlikau. O kadangi Audi mus myli ir nenori, kad mes tapšnotume ekranu, mes vis dar turim nuostabų garso ratuką. Dabar kaip visada dar užmeskim akį į galinio vaizdo kamerą. Tai galinio vaizdo kamera turi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 skirtingus pasirinkimus. Galim matyti 360 laipsnių vaizdą labiau galą, labiau į priekį. Galim matyti galinę kamerą plačiai, galim siaurai, galim matyti tiesiog bendrą vaizdą iš viršaus, galim įsijungti atskirai priekinę kamerą su platesniu arba siauresniu vaizdu, galim įsijungti 3D vaizdą ir matyti automobilį iš visų pusių su realiu laiku kuriamu vaizdu. Žodžiu, šiaip tai yra fantastika, nes dar plius prie viso to, ką išvardinau, turim ir priekį, ir gale parkavimo jutiklius. Klimato kontrolė nėra valdoma fiziniais mygtukais, jau kurį laiką prabangiuose Audi markės automobiliuose tam yra skirtas atskiras ekranas. Gal tas ekranas nėra toks patogus kaip fiziniai mygtukai, bet atrodo gerokai prabangiau. Plius turėkit omeny, kad tai yra visada jūsų matomas ekranas, tai nereikia multimedijos ekrane eiti į atskirą meniu ir kažką jungti. Plius turim lygiai tą patį atsaką, kas šiek tiek supaprastina tą klimato kontrolės naudojimą, tai principe ji man tikrai patinka. Čia ir dar yra keletas funkcijų, tokios kaip sėdynių šildymo jungimas, start-stop funkcijos išjungimas arba galinės užuolaidėlės uždarimas. Vairuotojo ekranas skaitmeninis, toks jis bus visose absoliučiai paskutinės kartos Audi A8 komplektacijos. Čia yra keletas porą skirtingų vizualizacijų, bet rodmenis, kuriuos matysim, galim pasirinkti iš labai labai daugybės. Spalvos taip pat gražios, tamsios ir visų ekranų spalvos iš esmės sutampa, kas kuria bendrą malonų vaizdą. Valdosi multifunkcinio vairo pagalba ir apskritai man atrodo, kad čia yra vienas geriausių skaitmeninių vairuotojų ekranų rinkui. Ir jeigu dar galėčiau pasiginčyti, kas multimediją padarė geriau, nauji BMW ar nauji Audi, tai šitą ekraną, man atrodo, vienareikšmiškai geriau padarė Audi. Vairas iš pirmo žvilgsnio didelis, bet didelis ir visas automobilis. Šiaip jis ne per storas, malonus lietimui. Vairas multifunkcinis, labai džiugu, kad Audi taip ir niekada nesugalvojo padaryti lietimų jautrių mygtukų. Kairė pusė valdo vairuotojo ekraną, dešinė pusė valdo keletą multimedijos funkcijų, na, o adaptyvaus autopiloto rankinėlė slepiasi už vairo. Už vairo taip pat rasit ir menteles, kurių pagalba bus galima permest pavaras aukštyn ir žemyn, bet turbūt to niekada nedarysit. Na, o dabar dėtuvės, kurių keista, bet tokia milžiniškam automobiliui tikrai nėra daug. Duryse paprasta, nedidelė dėtuvėlė. Kairiai vairo pusėj nieko nėra, čia turim du padelį laikiklius ir 12 voltų jungti, keista, kad ne USB. Čia turim du USB-C jungtis, štai tokio gilumo porankį, štai tokio pločio, vėlgi nelabai didelis. Nu, štai čia tokia irgi vidutinio dydžio dėtuvėlė ir viskas. Nu, dabar atsėdau į galą ir kaip turbūt jau suprato, čia yra žiauriai daug vietos. Mano keliam, mano galvoj, mano pėdom. Žodžiu, viskam čia daug vietos. Turim užuolaidėlę ir langą, kuris tuoj parodysiu, atsidaro iki beveik pat apačios, bet čia dėl to negalim pykti. Jokių kišenėlių čia neturim, bet turim net dvi 12 voltų jungtis, o ne USB, kas yra truputėlį keista. Tuomet turim milžinišką transmisijos tunelį, porankį su dėtuvėlė ir dviem podelių laikikliais, vidurinė dalis neatsidaro. Šitas automobilis lyg ir yra trivietis gale, bet nors sėdynė pakankamai minkšta, štai čia nugarai jau nebelabai patogu ir jau galva pradeda šiek tiek liestis prie lubų, tai per vidurį važiuoti nenorėčiau, bet jeigu čia būtų pati didžiausia komplektacija, čia galėtume turėti du ekranus. Štai čia vietoj porankio būtų valdymo pultas su atskiru tokiu lietimu jautriu pulteliu, kuris išsiema ir galima valdyti beveik viską, nuo radijos iki užuolaidėlių ir taip toliau. Ką noriu pasakyti, čia gale yra bene pati mažiausia komplektacija, kokią galėtume turėti šitam automobilį. Bagažinės talpa 505 litrai, Audi nuo konkurento atsilieka, bet nestipriai, nes 7 BMW turi 540, S-klasės Mercedes 550 litrų. Bet kokiu atveju bagažinė plati, bet įkišt kažkokį nestandartinį krovinį čia būtų jau labai turbūt sudėtinga, nes šita vieta pakankamai siūra. Turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, dugnas dvigubas ir jis štai taip užsikabina, kas yra pakankamai naudingas elementas, bet labai daug ar kažkokių tai didelių daiktų čia tikrai nesutalpinsit. Na, o šiaip čia turbūt nėra daugiau nieko ypatingo.
Tiesa, vienas išskirtinumas, kadangi tai prabangus modelis, štai čia yra ne metalas, štai čia yra tokia pati medžiaga, kaip ir visoje bagažinėje. Dabar išvažiavom į kelią ir pradėkim nuo valdymo mieste. Ir atvirai pasakius, esu maloniai nustebintas, kaip tą automobilį malonu valdyti mieste, nes vis pirma, labai lengvai sukasi vairas, labai geras stabdžių jautrumas ir susisukimo spindulys nėra jau toks didelis. Plius, tokį automobilį galima įsigyti su galiniais pasisukančiais ratais, tai tokiu atveju apskritai mieste manevruosit panašiai kaip visi likę hatchbackai. Na, apie komfortą apskritai negaliu pasakyti nei vieno blogo žodžio. Toks modelis paskutinės kartos A8 jau standartiniai komplektacijai turi orinę pakabą, kas iš karto padaro tą važiavimą minkštų ir malonių, o užmesti padidinus greitį, kaip šiuo metu mes padarėm iki automagistralinio, tai apskritai atsiranda toks malonus plaukimo jausmas ir jeigu kelio sujungimai su kitais automobiliais kartais duoda tokį momentinį dink tokį jausmą, tai šiuo atveju aš nieko nejaučiu ir tiesiog plaukiu gatve labai maloniai. Negaliu pasakyti, kad tai mane nustebino, bet automobilis visiškai pateisino mano lūkesčius. Tai įsijungus dinamiką važiavimo režimą, žinoma, šiek tiek pasunkėja vairas, pavarų dėžė reaguoja šiek tiek jautriau, sukietėjo mūsų važiuoklę ir toks lyg ir posūkiuose atsiranda šioks toks sportiškumo pojūtis, bet aišku, automobilis netampa iš tikrųjų sportišku. Ir kaži, ar tokia įsigyja, labai jau jūs lakstysit. Nebent, aišku, dirbsi transporteriu. Pavarų dėžė automatinė, turi 8 pavaras, tai vienintelė pavarų dėžė, su kokia galėtume atrasti paskutinės kartos Audi A8. Veikiai nuostabiai pavaras iš lėto akceleruojant jungia labai labai švelniai, o dabar aš šiek tiek prisistabdysiu, kad galėčiau pažiūrėti, kaip automobilis reaguoja į staigų akceleratoriaus paspaudimą. Taigi, važiuojam 90 km per valandą, spaudžiu ir pradeda traukti. Tai šioks toks atsilikimas yra, bet tas atsilikimas tikrai nėra labai didelis. Ypatingai su benzininiais automobiliais jis yra dar mažesnis. Kalbant apie matomumą, tai priekis labai geras, net ir priekiniai statramščiai, kurie lyg ir atrodo storoki, man jokios nematomumo zonos nesukuria. Veidrodžiai, na, gal truputėlį pagal automobilio dydį ir norėtųsi, kad būtų didesni, bet iš principo viską aš matau, o maži veidrodžiai suteikia daugiau stiliaus ir mažiau švilpimo per langus. Gale man truputėlį trukdo galinių sėdynių atlošai, bet jos nuleidus žemyn, ko gero situacija stipriai pagerėtų. Na, o garso izoliacija yra puiki. Toj patikrinkim langus. Langas, žinoma, yra dvigubas ir apskritai labai labai gerai nutildytas variklio skyrius. Variklio nesigirdi nei stovint lauke, kai automobilis privažiuoja, nei pačiam sėdint viduj. Ir apskritai su kolegomis galiu šnekėti tyliai ir maloniai, tai garso izoliacija vienas iš nuostabių Audi A8 elementų. Gerai, dabar truputį pagazuokim ir tada pakalbėsim apie sąnaudas. Tai štai toks automobilis 100 km ima apie 12-13 litrų benzino. Čia priklausomai vėlgi nuo to, kaip jūs važiuosit. Jeigu taip dažnai prasilėksit, tai kaip aš ką tik padariau, tai ko gero jums 13 ir daugiau. Jeigu važiuosit pakankamai ramiai, jums apie 12. Jeigu norit ekonomiškesnio pasirinkimo, tai reiktų dairytis į kitą automobilį, o ne kitą variklį, nes gal 3 litrų dyzelis ir ims litrų ar dviem mažiau, bet sudėjus ilgalaikės eksploatacinės išlaidas, kaži ar šitoj vietoj išlošit. Na ir kaip visada, ar verta rinktis paskutinės kartos Audi A8? Tai automobilis tikrai vertas dėmesio, jis labai technologiškai pažangus, o važiuoja itin komfortiškai. Tik prieš pradedant tokio ieškoti, apsvarstykit, ar tai tinkamiausias automobilis jums, nes jeigu didžiąją dalį kilometrų važiuojat būtent mieste, galbūt reiktų dairytis į kai ką kito. Nuo naujo Audi A8 kainos startas 94 600 eurų. Bičiuliai, ačiū, kad mus žiūrit, nepamirškit užmest laiko, pasubscribint kanalo ir susimatysim jau labai greit.